Kai žmonės priduoda tuščią tarą, pasiima pinigus ir atrodo, kad šiukšlės sutvarkytos. Tačiau dėl žmonėms nebereikalingų atliekų verda įnirtingi mūšiai tarp valdžios ir verslininkų. Skandalas kilo paaiškėjus, kad didžiausios Lietuvos įmonės gėrimų, dažų skardinės ir kitokią metalinę tarą vežė tvarkyti į bendrovę Metrail ir buvo apgautos. Nustatyta, kad Metrail tik išrašė dokumentus, o kur iš tiesų pateko 15 tūkstančių tonų metalo atliekų, neaišku. Aplinkos ministerija nutarė, kad apgauti verslininkai turi antrą kartą sumokėti už tų pačių atliekų tvarkymą – iš viso 30 milijonų eurų. Labai dideli pinigai ir be abejonės jų mokėti antrą kartą, kada jau susimokėta už tvarkymą, nieks nenori. Įmonės pasiūlė taikos susitarimą. Ministerija atšaukė milijoninius mokesčius, o verslas savo sąskaitą ateityje sutvarkys daugiau atliekų. Taip pat pastatys 150 000 naujų šiukšlių konteinerių. Aplinkos ministras pažadėjo svarstyti siūlymą ir iki balandžio 20-osios nereikalauti sumokėti 30 milijonų. Ar bus pasirašytas memorandumas, lems mūsų teisininkų išvados, nes jeigu teisininkų išvados bus pasakyta, kad mes galime tokiu būdu viršinti savo įgaliojimus, tokiu atveju memorandumas tikrai nebus pasirašytas. Verslininkai sako, papildomus 30 milijonų turėtų mokėti ne kas kitas, o vartotojai. Būtų didinamos prekių kainos. Vienareikšmiškai, tačiau kai kas nugultų ir į bankrotus. Valdantieji šešėlį meta ir patiems verslininkams. 30 eurų už toną sutvarkytų metalo, tai ar tai yra ta pinigų suma, kur rinkoje yra adekvati. Tai turbūt visi suprantam, kad metalas yra ta pridėtinė vertė, iš kurios galima dar ir uždirbti. Ir tai tikrai ne tokios sumos turėtų būti. Ten tiek interesų, tiek grupuočių, tiek viskas susipinę. O kas kaltas, tai aišku, yra vykdomoji valdžia. Yra ministerija, juk Seimas negali, sakysime, už juos eiti darbą dirbti, ar komitetas, ar kiti. Yra ministerijų institucijos, kurios grinai atlieka kontrolę atliekų tvarkyme ir jie turėjo žymiai griežčiau užsiimti to reikalą. Aplinkos ministerija sako, kad nuo sausio atliekų tvarkymas sugriežtintas ir dabar spragų esą daug mažiau. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius.